širdy visą laiką Žalgiris buvo, yra ir bus. Ne vienus metus Kauno Žalgirio marškinėlius vilkėjęs, o vėliau ir trenerių štabe dirbęs Darius Maskoliūnas save laiko tikru žalgiriečiu. Maskoliūnas Kauno klubo vairą perimus Šarūnui Jasikevičiui sulaukė pasiūlymo vėl prisijungti prie Žalgirio trenerių štabo ir sėkmingai jame darbuojasi jau antrą sezoną. Žalgirį esu aš jau labai daug metų, įmant ir kaip žaidėjas, ir jau trenerių štabe sezonas ne pirmas, tai nežinau. Sąžininkai, net neatsimenu tiksliai, gal nuo kokių 90 metų su pertraukom nedidelėm. Tai sakau, čia aš pats savęs, ta prasme, kaip aš žalgirietis, ne žalgirietis, jo, žalgirietis, mano klubas. Žalgiris sudėtingiausius etapus palikęs praeityje sugebėjo susitvarkyti su visais sunkumais. Trenerio nuomonė legendiniam klubui išlikti viršūnėje padeda tradicijos ir didinga komandos istorija. Tradicijos, istorija, tai, kad tai yra visos Lietuvos klubas. Nėra, sakykime, kad čia tik tai Kauno ir tik tai Kauno klubas. Nežinau, mes bent mūsų kartą užaugę su Žalgiriu, su tom kovom prieš CSKA ir taip toliau, kur buvo ne tik tai sportinės kovos, bet jos ir ten kitokį atspalvį turėdavo. Tai nežinau, čia daug visokių yra išvesta palyginimų ir taip toliau, tai aš nenorėčiau kartotis kažko tai, bet manau, kad todėl, kad tai yra senos gilios tradicijos ir su visokiom su pakilimais, su nuopoliais, bet jos išlaikomos ir visą laiką tiesiama tą patilinę. Buvęs skandalingas klubo vadovas Vladimiras Romanovas 2010 metais atleido Maskoliūną iš vyriausiojo Žalgirio trenerio posto. Maskoliūnas skaudžiai prisimena šią istoriją, tačiau yra ramus, nes visi jie mesti klubo savininko kaltinimai buvo visiškai neteisingi. Kaip aš prisimenu, nu, ta prasme, aš taip kaip aš tada galvojau, taip ir galvoju dabar. Aš žinau, kad aš buvau teisus, aš žinau, kad aš nedariau nieko, kas kenktų klubui ir dėjau, ta prasme, visas pastangas, kad tai būtų kaip ko geriau. Aš žinau, kad aš, ta prasme, nežaidžiau jokių žaidimų, kom buvau kaltinamas ir taip toliau. Mano sąžinė švari absoliučiai ir tas mano žinojimas dar labiau pasitvirtina tom, kad to žmogaus dabar nėra Lietuvoje ir jisai ne tai, kad mane įstūmė, jis apgavo daug žmonių ir daug skaudžiau. Tai, ta prasme, man ką aš. Aš kaip jaučiausi teisus, taip ir toliau jaučiuosi teisus. Taip, man skaudu ir taip toliau, kad tokiom aplinkybėm teko palikti klubą, bet nepakovosiu su vėjo malonės. Maskoliūnas trenerio rolę išbandė ir Vilniaus Lietuvos ryto klube, tačiau jame neįsitvirtino. Visgi krepšinio specialistas sostinės komandoje įgytą patirtį vertina teigiamai. Priežastis čia man būtų sunku įvardinti, bet papuoliau į tą trenerių keitimosi karuselę, nebuvo jokia išimtis. Visi puikiai žinot, kiek trenerių keisdavosi per sezoną ir taip toliau aš tapau vienas iš jų ir ten ieškoti priežasčių. Nu, gal pradėkim ieškoti priežasčių nuo savęs, taip komanda nežaidė gerai, aš kaip treneris kažko nedariau teisingai, ar turėjau galimybės, ar neturėjau galimybės, čia yra kitas klausimas, visų pirma, niekada nebuvo taip, kad aš kompletuočiau komandą, kad aš galėčiau prisimti už jos 100% atsakomybę už rezultatą, bet buvo kaip buvo, ačiū jiems, kad davė man šansą, ta prasme, koks jis buvo, aš manau, kad aš iš jo kažką tai išmokau, kažką tai supratau, kažko tai pasimokiau. 45 metų strategas pastaruosius ketverius metus vasaromis Lietuvos vyrų krepšinio rinktinėje talkino treneriui Jonui Kazlauskui, kurio komandose pats rungtyniavo jaunystėje. Pasak Maskoliūno, treneris Kazlauskas jo karjerai turėjo labai didelės įtakos. Aš visą laiką sakiau, Jonas Kazlauskas padarė man didžiausią įtaką, nu, net metant pirmo trenerio karjeroje ir kaip žaidėjų ir sakykim, nors niekada būdamas žaidėjas negalvojau, kad būsiu treneris, sakykim, vijau tą mintį šalin.
Ir kaip po to tapus treneriu, aš daug ką išmokiausi iš jo, daug ką iš to, ką bendrai treniravomės, kaip, dar kaip žaidėjas. Ir po to, aišku, kitas dalykas, kad visą laiką mūsų santykiai buvo labai geri ir mes puikiai sutardavom ir aikštelėje, ir už aikštės ribų, ir kvietimas prisijungti prie tokio specialisto, tai man tai tik tai didžiulis pliusas ir aš labai džiaugiuosi, kad galėjau būti tos 4 metus šalia jo ir tie 4 metai tikrai buvo geri, nepaisant, sakykime, nenusisekusios, taip, ta prasme, taip kaip visi tikėjosi olimpiados. Maskoliūnas LKL televizijai atskleidė, ką jam reiškia Žalgirėje dirbti kartu su Šarūnu Jasikevičiumi, su kuriuo yra puikus draugas ir už aikštės ribų. Nors abu krepšinio specialistai yra labai skirtingi, tačiau jų tandemas kol kas veikia puikiai. Mes esam labai daug metų labai senai ir esam labai geri draugai. Tai nežinau, ar tai palengvina, ar tai pasunkina. Čia jam turėtų būti sudėtingiau, nes jisai yra ir treneris. Bet faktas tas, kad tu visą laiką žinai, ko Šaras nori ir ko link jis eina. Ir jisai tai, nežinau, dar vat, žaidėjai dar... Jam reikia laiko suprasti, bet mes jau kadangi vis tiek daug metų ir žaidė kartu ir vienas kitą žinom, tai ten aš negaliu sakyti iš pusę žodžio suprantu viską iš karto, bet aš suprantu, ko jis nori ir kur link eina, tai todėl tas darbas yra tikrai nėra sudėtingas, o faktas tas, kad Šarūnas mano galva yra top 5 Europoje iš tų žmonių, sakyčiau, tikrai to 5, kurie supranta šitą žaidimą krepšinis. Šaras emocijų bomba vienareikšmiai, aš nesakyčiau, kad ta prasme esu tas toks tylenis flegma, bet mato, čia ir yra, nu, negali būti ir vyr treneris, ir asistentas dar klikiantis šalia atsistojęs, ta prasme, ar ten musikuojantis, reikia rasti balansą, tai vat mes jį bandom ir sudėlioti. Iš Jonavos kilęs treneris netmeta galimybės ateityje vėl stoti prie vyriausiojo trenerio vairo. Užsienyje taip pat dirbęs Maskoliūnas pasidalijo mintimis, kodėl strategams iš Lietuvos svečiose šalyse įsitvirtinti pastaruoju metu yra vis sunkiau. Visą laiką yra siekimybė dirbti vyr treneriu ir ta prasme aš jau tai esu daręs ten sėkmingiau, nesėkmingiau, bet ta prasme, nebijau atsakomybės ir tikrai to siekiu ir sieksiu ateityje, bet šiuo metu turiu darbą, kuris man žiauriai įdomus, plus mes Žalgirį žaidžiu Eurolygoje, kas yra žiauriai įdomu, ypatingai dabartinio formato Eurolygoje. O kaip viskas susiklostys ateityje, sakau, pažiūrėsim. Plus situacija buvo tokia, aš, sakykime, sėdėjau, laukiau darbo, o kai tau pasiūlo draugas ir dar į Žalgirį, tai tu negalvoji. Įsitvirtinti yra visur sunku. Jeigu tu esi sutarnavęs, sakykime, vardą jau, tai yra tau, aišku, kad tau lengviau yra tada, nes tada kažkas iš paskos tavęs eina, o kol tu esi jaunas, sakykime, dar nieko nepasiekęs kaip treneris, tai tikrai nėra lengva. Ir sakyčiau, dar vienas dalykas yra, kad mes lietuviai gal treneriai neturim už savęs tokio užnugario agentūrų, stiprių agentų, kurie tave, ta prasme, laikytų, stumtų, nes nu, vis tiek būkim biedni, bet teisingi, reikia prisipažinti, kad buvusios Jugoslavijos treneriai yra visur stumiami ir taip toliau, todėl, kad už jų stovi, nu, sakykime, patys stipriausi agentai, kurie ne tai, kad kontroliuoja, bet turi didelį įtaką klubam ir, pavyzdžiui, jeigu yra pasirinkimas ar rinktis mažai žinoma serbą ar mažai žinoma lietuvį, bet jeigu už serbo nugaros stovi rimta agentūra, tai automatiškai sprendimas yra aiškus.